projektas jau ir kalba pats turbūt už save, kad yra svajonių diena, saugi diena. Mes kaip draudimo bendrovė irgi būtent akcentuojam šitas vertybės šeimoje, kad šeima turi būti saugi, kad vaikai turi būti saugus, nes tai, kas yra mums brangiausia ir yra šeima ir yra mūsų artimieji. Tai mes irgi būtent siejam su tuo savo viziją ir matome tai, kad ir skatiname, kad šeimos pasirūpintų savo vaikais ir kad pasirūpintume vieni kitais. O kaip Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams sekėsi vaikams sukurti šitą šventę? Aš manau, kad sekėsi tikrai puikiai. Aišku, ir vaikai labai džiugu žiūrėti tokius vaikus, kurie yra tokie aktyvūs ir linksmai nusiteikę. Ir aišku, krepšininkai jiems matėsi, kad yra kaip favoritai ir puikiai sekėsi vieniems su kitais bendrauti. Turbūt smagiausia buvo žiūrėti, kaip vaikai ruošiasi užpulti vilką, nes jisai buvo apipintas dovanomis ir iš tikrųjų parodyta vaikų ir tokia drąsa ir pasiryžimas. Ir aišku, ir tai, kad kiekvienas vaikas norėjo būti sužiūrėti, kad jisai nenusižengtų taisyklėm. Tai iš tikrųjų matėsi tų vaikų ir tvarka tarpusavį tokia palaikyta ir aišku, energija jų. Linksmai praleidom laiką, manau, vaikam tai buvo tikrai geras laikas ir tiesiog atiduodam duoklę fanam. Vaikai visada vasarą atėjus, jie turbūt mažiausiai nori viduj būt, kaip ir dabar matot, jau laikas eit, bet jie vis dar nori žaisti ir tai yra labai suprantama ir manau, jiems tai yra smagus renginys. O koks pats buvai, va, toksai vaikas, kaip atrodė Laimonas Kisielius, 6-7? Tai toks pat ir atrodžiu irgi. Mama turėdavo prievolį ištemti iš lauko, kad grįžti namo, pavalgyti, tai smagu juos matyti žvalius, sveikus. Daug piešinių buvo, kuriuos apžiūrėjom, tai manau, aš nežinau, kad čia tema, kiekvieno fantazija turbūt buvo kiekviena ta tema, tai buvo nuo gėlių iki krepšinio, iki kosmoso ir taip toliau, savo fantazijas demonstravo. Išradingi vaikai? Manau, taip. Smagu, džiugu, vaikai džiaugiasi, pamatė krepšininkus, smalonu. Žinot, gal kaip mažiam vaikam pamatyti krepšininkus, jau gal autoritetai mėgsta, patinka, žiūri, stebi, turi labai daug gražių piešinukų, irgi piešia krepšinį kažką, tai nu, džiugu, smagu, viskas gerai, kad vaikai to turi tokią šansą pamatyti krepšininkus, pabendrauti, pasifotkinti. Vaikai, manau, visada yra drąsus, linksmi nebūna, nemačiau ne vieno, kuris būtų liūdėjęs ar verkęs, visiems patiko, visi linksmi, visi patenkinti. Buvau saugus, jeigu iki pat šiol krepšininkas, tai manau saugiai. Nu, bet aišku, vaikai visur prisigalvoja visokių ekstrimų, visur eina, viskas įdomu, bet manau, buvau gan tikrai saugus, nerizikavau. Aš labai džiaugiuosi, kad šventė pavyko, iš tikrųjų, nekiek nepataikaudamas jums, bet aš sakau tiesą. Kas yra svarbiausia šiandien, 21 amžiui, mums trūksta bendravimo, mums trūksta laiko, mums trūksta pabūti kartu šeimoje su vaikais. Ir šiandien kaip tik tas vakaras mums ryškiai parodo, kad vaikai trokšta to bendravimo, kaip gražiai tėvai elgiasi su vaikais, kaip bendravo gražiai. Man kaip mokytojui šiandieną tai iš tikrųjų labai džiugus vakaras ir aš nuoširdžiai iš visos širdies dėkoju Lietuvos rytui, dėkoju jums, dėkoju komandai, žaidėjams, kurie buvo tokie betarpiški, kurie buvo tokie suaugę ir tokie vaikiški ir tai džiugiai labai nuteikė mus. Vaikai domisi sportu, jiems sportas patinka, jiems sportas yra gyvenimo dalis. Ir žinot, ir mes suaugusi, ir vaikai stebėdami rungtynes per televizorių, manom, kad jie yra nepasiekiami, kad sunku prie jų prieiti, kad reikia kažką daryti. O čia tiesiog atvažiavo, tiesiog bendravo ir tai yra pavyzdys vaikam, kad siekiant kažko tai užsibrėžto tikslo galima pasiekti. Na ir vaikai patys mato, kaip yra gerbiami mūsų žaidėjai, kaip jie yra mylimi, kaip jūs juos gražiai pristatėt, kaip jie gražiai šypsosi, kaip jie gražiai elgiasi. Tai yra tokia labai didelė auklėjimo priemonė. Man labiausiai įsiminė tas betarpiškumas, kada
tu jauti tiesiog salėje tą tokią gerą aurą, tą tokią, nu, tokią dvasinis toks pakilimas, vaikai atsipalaidavę, pirmiausia atostogos ar ne, tėvai čia, viskas yra tvarkoj, vaikai baigia mokslo metus, vieni geresnių rezultatų, kiti blogesnių rezultatų, bet tai yra jau pasiekimas. Ir šiandien va ta tokia šventė, kada mes visi kartu ir tai iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi.